O kas sveikučiai? Šalčiai normaliai. Dizeliukai užsikūrė. Viskas sakė, ne? Tai va, žodžiu, pradėsiu šiandien nuo BMW abiejų. Tai pirmas bus X1. Kaip ir buvo tikėtasi, buvo variklio pačia kaputė. Tai kitas motoras. 550 euriukų. Jo keitimas, teko ir grandinės keisti, nes rida buvo 280 ir grandinės buvo nekeistos. Tai grandinių keitimas, visa kita, plus su vasariniu kuru jis buvo, nesužiūrėjom, pralaikėm lauke, finalė kas, kuro sistema, amen, kuro bakės ir bliukas, amen. Žodžiu, daug mirčių, daug nelaimių, daug bereikalingų šimtinių euriukų į bačką. Nu, bet ką darys, yra kaip yra, tai va finale kieme po visų remontų, po visų kasekų, po visų vargų negalų, jisai man stovi 4-4, parsidavinėsiu iš jį už 5 eurų. 20 metai, 2 litrai dizelis, N47, E-serija, automatas, lyg sakiau, galiniai varomi, šildomos sėdynės, skuduras. Tai vat kažko tokio mandro čia jame nėra, bet žodžiu, šitie iksiukai einami. Būklė jo gera, nesupuvęs, nesukirmėjęs. Dabar tik tai, kadangi šalčiai laukiu, kol biškė čils, tai saloną įsivalyti visą atsiblizgint, žodžiu. Kapotui reikia meninio, bet aš jau to nedarysiu, nes 5000, manau, tikrai teisinga kaina bus už jį. Nu tai va, bandysim to 600 profito išlaužti. Su šituo tiek tada, bet aš pasakiau, kuriasi važiuoja puikiai, grandinės naujos, rida 310 000 berods jo. Tai va, tai dabar, kaip sakyt, kas jau nusipirks, kas dėl motoro, viskas čiki piki. Tai va, su šituo tiek, toliau tada eisim prie BMW E87 pirmo, ten irgi buvo variklio keitimas. Toliau, ką aš čia dar papasakosiu, tai emociją tokį iš Koparto buvau paėmęs, žodžiu, GS 500 Suzuki, 13 000 tik rida buvo, čia pridėsiu jo iš Koparto pirkimo tokį kvituką, tai nupirkau už 175, su Koparto mokesčiais gavosi 288, plus parvežimas 2,5, tai va matematika susidėsit. Parsidaviau 600, kaip nesikurianti, bet variklis sukosi, žodžiu, per Facebooko marketplace per 10 minučių. Tai va, tai kažkaip su motais geriau einasi, negu su to mašinom. Tai va, kas daugiau, ar su tais motorais apsimoka, jeigu pats darai, jeigu pats keitė apsimoka, galima variklių rasti tikrai nebloga kaina, bet kadangi man, pavyzdžiui, dabar nėra galimybių, neturiu tokių nei keltuvų, nieko, tą variklį keistis, gulėti nesąmonė. Tai finalė, žodžiu, ta matematika išeina, bet jeigu viską pasidarai pats ir randi gerą variantą su tokiu kalančiu motoru ar ten kokios grandinės barškančios Vokietijoje, tikrai verta, pirkit, manau, nu, patys suprantat. Ką noriu ir papasakot, kaip ten kokie pinigai, kaip kas, aišku, nuo kiekvieno modelio skirtingai, čia tikrai nebus taip, kad nupirkau už 3000, pasidariau iki 3,5, už 6 pardaviau. Nu, gali būti, aišku, būna visko. Yra mano karjerų tokių rekordų buvę, kur skaičiavusi 1000 uždarbėlio, bet čia yra retai ir tikrai ne nuo kiekvienos mašinos. Tai va, gerai, tiek viską šitą paliekam. Lekiam tada iki pirmoko, papasakosiu biškį apie jį. Va, hebrytė, aš jau žinau atsakymą. Nu, va, pirmoko irgi jau nauja širdelė įdėta. DPF išplausim, pilsim dar marmalo. Viskas. Tuoj kursim, įsimugę. Tai va, mūsų pirmokėlis garažė irgi, šildos ilsisi, varikliukas irgi pakeistas, viskas sutvarkyta, padaryta, šitam grandinį nereikėjo keisti, nes keistos prieš tai už žmogaus. Žodžiu, istorija žinoma, tai va. Taip, šitas atsistojo su visais darbais, su viskuo 2.2, tai bandysiu durti už kokius 2.6, 2.7. Tai buvo 2,5 feisas, rida 220 000, Vokietijos. Dėl ko pigiau, nes skuduras
ksenono nėra ir didžiausia bėda mechankėje. Tai va, su šituo tokios bėdos. Buvo irgi varikliukas, tas anas. Tai žodžiu, bandžiau tiek AX1, tiek šitą parsiduoti su tais defektais. Tai šitą norėjau už 1,4 paleisti. Niekam nereikėjo, norėjau už 3000. Už 3,3 jo buvau jau pasiryžęs parduoti, porą šimtų lieka, irgi niekam nereikėjo. Tai finalė teko būdų prikelt, kurias jau važiuoja puikiai. Viskas pardavinėsim kaip cielus gerus. O daugiau ką, didžiausia nostalgija šitoj vietoj. Taigi buvo EKM6, tas ruoštas kovinis žiedų slalomui ten ir kitom nesąmonėm. Tačiau dėja, viską pergalvojus, perskaičiavus. Tiesiog dėl kelių kartų išvažiavimo per metus neverta jo laikyti. Tai aš jį pardaviau už 4,4. Kadangi viską rinkau pats nuo nulio, tai šiek tiek matematika nesigavo faktas, nes savų niekada neatsimsi iš tokių projektų, bet emocijos atvežė, 2 sezonus atpyliau, kaip sakyti, tikrai patiko, fainai, bet, neapsimoka laikyti. Jeigu būtų tik tai autosportas, tada jo, bet yra mocų dar, tai mocai pirmą vietą man asmeniškai, tai nusprendžiau, kad pasilieku mocus su tuo atsisveikint, bet bus kitas bolidas, kuris jau yra. Tai CLK 55 TSM džinas. Nupirkau 17 ratus, bandysiu su stokiniu, kada nekada, kokį trekdėjų nulieku, tiesiog dėl savęs pažiūrėti. Įsiskėstas mersas. Tai apie juos, apie banginį, apie tą džiną irgi laukiam orų pavasario. Jau pagaliau padarysiu aš tas apžvalgas. O daugiau tiek, ką X1 parodžiau, F-kutę parodžiau stoviu, jo DF irgi bus atskira istorija. Pasatėlis irgi užšalęs laukiam orų. Tai va, daugiau naujienų, nežinau, kablas, kur buvo irgi numestas, nes šitą šalčiakį davė, tai pats į garažus net kojos nekeliu. Mašinos irgi pyksta, šala, gesta, tai tiesiog tegul būna, laukiu, šio, gana. Nei pačiam nervuotis, nei tų mašinų kankint. Tai va tiek, o dabar ką, tada persikeliam į kopartą truputį, nes kaip sakyti, yra tam, matau, paklausa. Tai bandžiau A3 už juokingą kainą paimti, parodysiu, už kiek jinai parsidavė. Paskui dar tokių automobilių vėl įmečiau, kad įsivertintumėt tas kainas. Ir finalę įmetu tai šį penktadienį, sausio 6 dieną, 18:00 6 val. Vakaro. Suomijos Koparte vyks vien tik tai motociklų aukcionas. Ten apie 200 mocų, tai irgi galėsiu praskrolinti, kokie ten tie emocijai bus kaip ką žodžiu ir gal kažkas kažką įsirinks, kažkas kažką nupirks, bet žinant, kokios kainos dabar susikelia kopartose, tai šansų ten mažai. Tai va, chebrytė, čia tiek tada. Nu ką, atėjo audinė, įsijungiam muzikytę, spaudžiam. O, prasideda, va, šio. Čia norėjau 9,50. Baigėsi 9,50, jau ir 1000 Lenkija, 1100, uchty. Nu, pažiūrim, įdomu vadėlį, kiek čia gausis tą audiuchą, štuką dujau, nu ir ta gera. Bet tai čia vėlgi, nežinai, nenuprausta, murzina visa, gali toks šūdas grįž, kad nežinosi, kur dėtis. O. Pusantro tuoj. Kartais tai sakau, kainos tai nežinau. Labai tikrai smarkiai yra permušamos. Ir gan stiprokai, nes plika audinė, tarkim, 1,5 plus mokesčiai, parvežimai. Nu, 3000 tu žemę gausi. Arba pardavinėsi pusę metų. Bet žiūrim finalą. 1,6. Va, prasidėjo. Na, prūval, tai dar neaišku, ar norės parduoti pardavėjus.
O užbaigimui bus taip tada. Draugai nupirkom tai 4 transporterį 2,5 tada. Praeitam video atsimenat, rodžiau iš to auto vienas. Jisai grįžo. Visai gerai. Rida kiek ten 240 atrodo tūkstančių. Jo, tas hipių išpaišymas labai įdomus su tuo, su tuo guašu kažkokius ten, tiesiog sieniniais dažais dažyta. Tai, bet šiaip jo, fainas, nesupuvęs, neiškirmėjęs, nesurudėjęs. Pinigai ten, kas jam gavus 2,8 plus 7, 1,8 plus 7, kažkas 2,5 tūkstantėlio. Tai va, žmogus irgi patenkintas, darysi savo kažką kelionėm su šeima. Tai užbaigimui tada taip ir padarom. Įmetu į apžvalgėlę tokią. Šviežiai nuo tralo buvo nukrautas. Pirmi tokie mūsų įspūdžiai. Ir viskas tada šiai dienai tiek. Šalta. Varom namo. Mašinų, žodžiu, garažuose, kur jau nespėjau iki garažo, tai toliau sniegą renka ir tiek žinių, ką laukiam orų. Kažkam makaluosim naują ir darysim naujus projektėlius. Bet to, kas rašot Instagramus, dar kažkur dėl tų kopartų nupirkimų, visiems visada atrašau. Vieniem greičiau, kitiem lėčiau. Bet, žodžiu, atrašysiu visiems, tik tai neįsivaizduokit, kad tie kopartai auto vienas ir ten taip toliau gali nupirkti pusę kainos mažiau. Parsivarysi kilimėlius, išpurtysi ir uždirbsi 1000 eurų nuo mašinos. Galima, yra buvę, tikrai įmanoma, bet kad tai būtų ant kiekvienos mašinos, tai čia visi tie pirikupai, aš nežinau, turbūt visi su sraigtasparniais skraidytume ir visi turėtume salose namus. Tai va, gerai, ačiū uždėmesį, rodau transporterį, iki, čiau. Aš ten taip, žinai, Geras. Nu va, grįžo vokiškas mūsų, kaip čia jį egi pavadint, guašų, hipių, ne? Hipių busikas, va, visi laikikliukai dviračių, vsio, užuolaidos. Padangos naujos su savaitė, nu, rudelių, aišku, turim, bet mašinagi nenauja, 2,5 tadainas. Užrakintas, ką matau, Webasto. Vairo užraktas, tu atsirakinam. Pereisim toliau į apžvalgą, žodžiu. Va, raktelį jau radau. Ką tik tralas numetė čia į mum. Tai, nu ką tu, va čia. Kiliminės apdailos, o tai. Jo, Webasto. Mago nėra, kaip holderiai. Nu, daiktas. Tai va, žodžiu, kaimynas. Su juo čia žmogus darysi savo. Vokietis pradėjęs kemperį daryti, jeigu jis dasibaigs. Tai va, hebrytė tokie aparatai. Kas jiem gavus dabar galvoju, iš auto vienas pirkom. Tai berods 1,8 plus parvežimas jo. Tai va, iš vokiečių. Įsidedam va, skardas. Bet šiaip geras, jisai girdė. Daiktas. Nu, čia kai žinau prikinta. Bėgiukai, nieks, va, neišpuvė, neiškirmyje. Gražiai atsidarė. Kaktusas dar vokiškas, bliūdas. Nu, tema, egi, tema. Čia atkašė tokį blechą. Krosinį vežiot būtų fainai.